Labas rytas. O, vandenynas, saulutė. Super, ramus oras. Tik aš toks biškį dužęs. Vėlai nuėjau gult. Per mažai pamiegojau. Toks jau iškritęs. Čia šaly yra parduotuvė. Ko jau labai senai noriu. Per visą kelionę ir ko dar nepadariau, tai suvalgyti tiesiog dribsnį su pienu. Einam pirk dribsnį. Kadangi esu kempinke, tai yra virtuvėlė zona, yra lėkščių. Ir čia šalia parduotuvė už 100 metrų. Dribsniukai bus gerai. Biškį va saulutė pradžiavins palapinę. Bus liuks. Kompanija, matau, išvažiavo jau, dviratukų neliko. Jau išvažiuoja. How's your sleep? Oh, good. Hello. Very good morning. Sleep. Oris. Very good. Slept like a log. Very well. It was a really soft bed. I mean, it's too soft for normal, but great. Oh, we're at the movie. Yeah. Hello. A bit. So, what's your goal today? We stock up a bit and we'll get back to France. Probably the Browns hut and then stay, then have like two nights on the track, have another night at that little cute one, Golan. So, first night in the Browns hut? Yeah. In the beginning? Yes. Yeah. Start gently. Yeah, we're sitting here. It'd be like a semi day off. You know how yesterday was? Pretty much a nice downhill. Yeah. So it's nice uphill. True. Get ready for this. Yeah. And yeah, be gentle on the legs, kind of thing. Yeah. Otherwise. I feel also a bit. Yes, it's jellified from yesterday. Yeah, but I'm cycling already 11 or 12 days without day off, so I'm planning to stay day off in Wellington. All right. Yeah, so right now just no skipping day off. Yeah. Yes. Yeah. I was going to ask you, what are you doing with your bike once you finish your trip? The same as I brought in the country, so I put in the box and fly back to Lithuania. I thought if you want to travel light, I would be very happy to take it off your hands. No, I'm not. A small fee. He has enough bikes. No, that's my baby. That's your baby. Fair enough. Yeah. Now it took me half year to collect that one, because that was COVID time. Yeah. And everyone's like buying crazy bikes, parts, bikes and so on. So it took me like half year to collect all that parts and that make it full bicycle. Yeah. It's good. Okay. Well, wait. Yeah. Happy travels. We'll see you around. Yeah. Good luck. Oh, very nice. Thank you. You stay too. Safe. Thank you. Yeah. Good luck with the hifi. I got an idea for you. Because you are looking for ideas for your next adventure. Yeah. So you cross Atlantic. Yeah. Now you need to cross the Pacific. Right now, one Lithuanian guy will start in September. Yeah. So he will row from San Diego to Australia. Jeez. He's right now in the preparation mode. Yeah. Is he having any stops anywhere? No. Australia. I mean, I think, yeah, he's planning to do all the way. Well, to the Indian Ocean. India Ocean, yeah. Yeah. I heard it's a bit crazy. It can be very treacherous waters. Yeah. Because it can go too far north, like close to the equator. Mm-hmm. And yeah, then you've got also the Southern Ocean, like not too far away. Anyway, just an idea. Just to spice a bit your life. Yeah, okay. We keep an eye on adventures. Okay, guys. Okay. Yeah. See ya. Bye. Jūs net neįsivaizduojat, kiek aš galvoju apie dribsnius. Eina savo. Taip gerai. Bus. Vaikai, nepamirškit. Pirma pienas, tada dribsniai.
Būkit profesionalai, nemėgėjai. Jis apvien pasiemi, galėjau riebesnį. Oras tai pasako. Taip nuskilo. Oi, skaniai, skaniai. Pavalgiau. Reiks palikti likučius, dar čia nemažai liko. Neišėjau vest mažesnių fleikų. Dėsim čia. Nemokamo maisto. Pieną irgi. Beveik litrą išgėriu. Ir viskas. Palieku kempingą. Viską tvarkingai susikroviau. Išdžiuvau. Saulė super. Nu, šiandien ramiai puškosiu. Kojas biški medinės. Tai po truputį. Tai tas treilas vadinasi ne hippie, o hippie. Tarėsi hippie. Tai va dabar ta parelė išvažiavo atgal juo. Nes mes, kai startavom iš anos pusės, tai jie ten paliko ir savo automobilį. Tai sakė, šiandien dabar davažiuos nuo šito asfaltuoto keliuku iki tos, iš tos pusės pirmosios chatos. Iš anos pusės žiūrint į paskutinę chatą. Ten pernakvos ir tada jau rytoj pradės kilti tuo akmenuotu keliu iki tos chatos, kur valgiau sumuštinius, iki aukščiausios vietos beveik. Einu savo. Vėl visą treką atgal. Tik tai sako, turbūt ne per dvi, gal va per tris sustojimus padarys. Nes jiems reikia grįžti iki mašinos. Įlanka rami, upė rami, vėjo nėra. Super. Tai dabar važiuoju iki taka taka. Šilta man. Nugarytė. Saulutė. I just need one night where it just feels right. The stars are aligned. I just need one night where it just feels right. The stars all align. I just need one night. I just need one night where it just feels right. The stars all align. We do what we like. I just need one night where it just feels right. The stars all align. I just need one night. I just need.
Na ką, pasiekiau dar vieną savo lankytiną tašką. Anatoki Salmon Fishing Cafe. Ir bandysim čia pasigauti lašišą. Gan populiarus restoranas, turintis ir savo lašišo firmelę. Ir kaip suprantu, tu pasigauni lašišą ir jie tau ją iškepo. Tai buvau įsitraukęs šitą tašką į savo kelionę. Nes noriu pažvejot. Tai varom, pasižiūrėsim kaip čia, kas ir kur. Čia kaip ir ferma. O ten ežeriukas. Čia kaip rašo, pasirink meškerę nemokamai. Išsirink vietą prie ežero. Fishing Lake. Čia firmos. Ir pasigauk savo činokio lašišą. Tau ją paruoš taip kaip tu nori. Kol tau ją ruoš, gerk kavą. Nuėnam pažiūrėt, kas kaip ką. Hi. Do you want a fish? Yeah. Cool. Not busy today. No, it's the holiday yesterday. Yesterday was holiday, right? Yeah. So today everyone's back to work. Okay. Have you fished before? Yeah. The first time here? First time. Cool. I just read it's quite popular place. Oh yeah, yeah, yeah. It's actually probably a bit better now that we're being quiet. Yeah. I have more time to just enjoy the lake. It's $37 a kilogram. And the fish weigh in 1 to 1.5. Yeah. And then to cook it afterwards, it's $12 on top of the $37. Mm-hmm. We don't do any catch and release, so if you catch one, you have to come and bring it in and pay for it. Okay. Committing to getting the fish in your rod. We use these imitation pellets here on the rod. Okay. I don't think they've been too hard to catch today, but in winter in general they're a bit tougher. Yeah. But I can give you some food, some pellets from that to help it along the way. Okay. Okay. Cool. Yeah, anywhere around this leg, except, well, the left we're just... Big or small, do not throw back any fish. Jo, sakė, ką pagausi, tau pagausi. Mato savo žuvyčių. Skaidrus vanduo. Karto pliončas. Klasika. Just started. What have you got here? Oh, just a clay bait. Yeah. So, that might work just like that. I'm going to show you a wee technique. Yep. And then I'll leave you to it. Cool. And if you are struggling, I can prepare you some fresh baits. Just come and see me over there. Yep. I have time, so no problem. Just cast it out like normal. Get a little bit of tension on the line, and we want to try and make that float splash. Yeah. And that looks like food's been thrown in the water. So then they see that little clay bait on the hook. Yep. Looks just like the pellets we feed them. Nothing's bitten on. Try it again. So let's see. Splash. What is the average time people catch the salmon? It can vary between 5 minutes and 1 hour. Oh, really? Yep. Okay. Yep, so it could be really depends. Easy, or you could be here for a little while. Okay. And so yeah, just trying to make that float splash, make it look like food's been dropped in the water. Yeah. Keep trying that technique until you get sick of it, and then come and get some fresh bait from me. Okay, thanks. Have fun. Thanks. Čia gal eina rankinėlė persidėt. Aš nepratęs, aš su kairė visą laiką suku, čia atbulai padaryta. Arba aš atbulai suku. O, dabar pagausim.
O čia neblogas. Po manim. A, bet ten neupėtakis, kažkoks skarpiokas. O dabar matau, būrys jau atplaukė rimtas. Jo. Čia dabar. Tai jau, turbūt dabar jau bus kibimas. Nu ką, pavarom. Ne, dar ne. Sakė, ilgiausia žvejyba truko valandą laiko, iki kol pagavo. Man visi atvejai tinka. Yra. Uhuhu. Oh yeah. Teik. Oh. Pakovok. Super. Gražus. Žodimo aparatas iškart pridėtas. Fish? Yeah. Awesome, just chuck the bin up here. Just lean your fishing gear up over there and we'll get you all sorted. Okay. One kilo. And what would you like to do with it? If you make sashimi, how much weight will be? So I can do half sashimi if you like and half smoked. Yeah, would be perfect. Yeah, that would be roughly 400 grams of sashimi. Cool. And so you can choose any one of these seasonings for smoking. Cajun's a bit spicy, it's the only spicy one. I'm not really in spicy. So the Moroccan is the favorite amongst the staff, so that's probably the best. But then the natural and the herb and garlic, both nice and simple that everyone can enjoy. Yeah, maybe with the garlic. Garlic and herb, cool. And would you like to eat here or take away? I think sashimi here. Yep. And smoked I will take away. Sounds good. Cool. Use this docket to pay over at the cafe. Okay. And I'll get that out to you soon. Thank you. No worries. How long it took smoke? Smoking itself
just smoking is 8 minutes. Prep, roughly 5 minutes. So I say about 15 minutes. Nice, really fast. Per 8 minutės čia išrūko. Geras. Nu ką, už gerą žvejybą. Vietinis limonadas. Kiek čia šiam 2 dolerius sumokėjau, tai apie biškių virš 30 eurų. Apie 30 eurų už žvejybą, lašišą ir šitą gėrimą. Tai pusė lašišos, 1,1 kg lašiša, tai pusė lašišos iš rūkys ir pusė lašišos sašimi. Dabar čia nesuvalgysiu. Tai tokia va, atrakcijėlė, pramogėlė, visai fainai. Oras tai čia užsakytas. Žiemos pradžia, ant saulės koksai 17-18, pasaka. Tai šiaip šitos fermos tai dar baiko, bet kaip pavyzdys Norvegijai, tos fermos, kurios yra fjorduose, nu kas buvo ar keliavę Norvegijai, ar dirbę Norvegijai, tikrai esat matę, tos tokius žiedus būna, dideli žiedai, nu įvairių formų, bet dažniausiai Norvegijos žiedai, ir ten augino lašišas, ten jas ir šeria, realiai viską, ką jas iškakoja ir visa tas nusėda toj zonoj ir viskas išnyksta. Tai šiaip nemaža taršos dalis yra tos va fermos, nes ten, kur fermos, ten gyvybės nebelieka tam fjorde. Toksai kontroversiškas dalykas, ta pati lašiša norvegiška, nes nu jinai prifarširuota, realiai užmaitinta, tos chemijos užauginta. Čia irgi neaišku, kuo maitina, gal kažkiek geriau. Bet jo, jeigu noriu tokią tikrą lašišą pagaut, nu, tai turi varyti į upes, į jūrą. Jo, o tą, ką mes perkame parduotuvėje, ar čia nais pasigaunam, nu vis tiek, tai yra žmogaus darbas, žmogaus užaugintas darbas. Tai nėra kažkoks labai gamtos kūrinys. Nu bet ką, gyvenam ir mirštam mes visi. Reikia mokėti ir pasidžiaugti žvejybą. Go. Oh, thank you. No worries, enjoy. Thanks. Štai ir šrūkė. Išsinešimui. Gal reikės paprašyti kokį maišiuką. Nežinau, kaip čia dėžutė. Reikės paskui įdėti dviratį. Nu, kažką sukovos. Gerai atrodo. Arba gal čia ir suvalgysiu, žiūrėsiu. Žiauriai skanu. Turbūt skaniausia mano pietus Zelandijoje kol kas turėti. Sašimį pabaigiau, žiauriai gerai. Galvoju, gal valgau ir rūkytą dalį, nes tokia šlapia šviežia, paskui čia man ištekėsinai ant dviračio, bet skonis tai liuks, karšta dar. Ir tik filė išrūkytą, tai jokių kauliukų, nieko. Pasuko. Fuh, viską suvalgiau. Sotu, tikrai. Tai čia galvas, kad tu susimoki už žvejybą ir tada už kilogramo lašišą. Tai nesvarbu, kokią pagavai, kad tu tinkamai paskaičiuoji jo svorį ir susimoki. Paleisti negali. Kaip tau ją pagamins, paruoš ten sašimį, rūkytą, 5 išrūkimų būdai. Žalę pasimsi visą ir ten įdės į plastikinę dėžę su ledukais, visai gali padaryti, bet vis tiek susimokiu už tą kilogramo lašišos. Tai mano ir buvo ten truputis virš kilogramo. Tai aš to vyruko klausiu, kokia buvo didžiausia žuvis čianais pagauta žmogaus. Tai sakė 6,5 kilogramo. Kosmosas. O mažiausia tai būtent ir yra kilograminė. Sako, mažesnių nei kilogramo į ežerą neleidžiam. Tai va, aš mažiausius pagavau. Šviežiausia. Bet jo, jau išlup tokia 6 kilų, taip stipru. Nu ką, pramogėlė baigta, pietus baigti. Už vietovę 10 balų tikrai. Atrakcija,
šviežias maistas ir tikrai, manau, padori kainą. Keliavom toliau. I just need one night where it just feels right. The stars are aligned, we do what we like. I just need one night where it just feels right. The stars are aligned, I just need one night. I just need one night where it just feels right. The stars are aligned, we do what we like. I just need one night where it just feels. Reikės kirsti šią kalvą. Čia bus kilimo apie 600-700 metrų, kiek rašė. Biškį papuškoti reikės. Gal kažkokią dalį šiandien. O ir toj pasibaigsiu. Saulė jau pasislėpė už kalbelės. Kill Devil Track. Neblogas pavadinimas. Man tiesi toliau. Aš kaip šiandien aš kažkoks dužęs, nežinau. Trūko miego, gal kažkas. Nu, Wellingtone nereikės palsėti. Miškas nušniotas nuo kalno. Visiškai. Malkelių padavė. 8%, 85% miško zelandiečiai išpjovė, nu, tiksliau, anglai. Išpjovė nuo atvykimo pradžios iki dabar. Tai čia prieš kokią 150 metų, 200 metų buvo visur, visur miškai. Ir iš tiesų gyveno tik tais paukščiai. Nes kažkokio labai nei plėšrūnų, nei kanopinių gyvūnų čionais nebuvo. Dėl tiems patiems ir maoriams nebuvo lengva gyventi Zelandijoje. Nes, nu ką, medžioja viską. Tuos pačius kivius. Vištas, žiūrkės, mažai ko maitintis, žuvis ir vanduo. Tai kaip prasidėjo jau anglų era čianais po kukų atplaukimo, miškų kirtimai, laukai, gyvulininkystė. Prasidėjo rimtos mėsytės fabrikėliai, jautina viena, anksčiau čia nieko panašaus nebuvo. Net kai ir kukas atplaukė ir išlipo į krantą ieškoti, pasipildyti maisto atsargų savo tęsint kelionę, tai nelabai kažką rado Zelandijai ir toliau išplaukė. Nu, nei keulių, nei laukinių žirgų, nieko visiškai. Paukščiai, gaudyk tu dabar juos miškuose, tokiuose. Apertakaka, paskutinis miestelis prieš kalną. Ir jo, reikės tada per kalniuką ir kitoje pusėje jau civilizacija nemaža ten. Prasidės ir miestai, ir pakrantė. Nu, pradėjau kilto kalnu. Vėl gal tuneliukas yra, bet ne, reikės apvažiuoti visą kalną. Oi, nusuk nuo kelio kažkur irgi neįmanoma, visur tvoro. Užrakinta, su spinom. Nežinau, gal dar eigoje kažkur kažką rasiu. Nes visai norėčiau mest palapinę. Reikia ilsėtis. Na, jeigu visai nieko nebus, tai reikės šiandien padaryti kalną tamsoj. Fuh. Gal tokių bus aikštelių lookouto, bet turbūt aukščiau. Dabar tai čia nelabai kažko tikėtis reikėtų. Fuh. Dar minu. Pasižiūrėjau, čia netoli yra aikštelė kaip ir, tai manau, ten pavyks pasistatyti palapinę. Šiaip kalnas nėra sudėtingas, turbūt sunkus. Skilimo yra, bet jisai toksai labai švelniai kyla, tai tas fainai. Tai kas šiandien toksai biški be jėgų. Visai aukštai sukilau. Na, bet dar biški šiandien. Tikiuosi, ten pavyks palapinę nusimest. Arba reikės čia į kelkraštį šokti, ko nenorėčiau daryti. Č.
Čia toks apsisukimas, tipo slow vehicle. Jo, neikštelė čianais, bet bliama, reikia kažkur surast, kur numest. Gal ten kažkas yra. Ai, manau, dviračio neišradinėsiu. Statausi čia palapinę, nes vienintelė vieta, kur dar patogiai galima išmiegoti. Ir viskas. Dar čia pavažinės mašinos valandėlę ir nurims. Gerai išmiegosiu, gerai pavalgysiu ir atsigausiu. Rytoj damušiu šitą kalną. Pagalvojus, koks geras dalykas yra palapinė. O pavargai, bats ir stovi namai. Viskas. Nu nieko nepriklausomas. Su savim turi visus namus. Patogu. Gražus dangus, daug žvaigždžių. Jaučiu įkalis kokį graikišką jogurtą. Gal dar kažką. Ir eisiu miegot. Manau, rytoj geriau anksčiau atsikelsiu ir susimontuosiu vlogą. Dabar čia mačiau nulis ryšio. Jokių padalų. Nieko. Turbūt turiu kalną pravažiuoti. Iššokti į ryšį. Gal sausų kamštukais miegot. Tada šiaip geras miegas, nes visiškai nieko negirdi. Tuo pačiu žadintuvo sunkiai girdi. Bet jeigu nueisiu anksti miegoti, tai bus lengviau ir anksčiau atsikelt. Kujelės jo. Padžiūvusios. Buvom susiskambinę su Aivaru, su treneriuku, tai sakiau jo, po kelionės reikės prilaikyti mitybą. Nes vis tiek po kelionės būsiu normaliai išdžiuvęs, toks sausas. Tai kad neprivalgyti nesąmonių ir neaptešlyti iš karto ant viršaus. Neuždėto riebalo, tai biškį prilaikysiu mitybą. Nu, paskui kai grįšiu Lietuvą jau jo, vėl prasidės sporto salė, bam bam bam. Jo, bus gerai, tikiuosi. Karas eina. Nežinau kiek laipsnių. Na, aišku, dabar vėsta, bet šiaip tai sakau, jaučias šilmelė, tik tais į pavakarę užsidėjau striukę. Kol dar nėra lietaus, tai reikia džiaugtis. Na, aišku, dabar va, jau šiauriniai saloje apskritai bus mažiau lietaus negu pietiniai. Čia, sakykime, va, ta pati apačia Zelandijos buvo tokia, toks klaustukas, kiek ten bus to lietaus ir koks tas oras. O dabar kuo šiauriau, to oras bus geresnis. Nu, sąlyginai kažkiek. Nebus ten, kaip pas jūs karšta, plus 30. Bet, manau, dažniau bus plus 15. Tai vat, einu valgyt ir miegot. Ačiū, kad buvot, ačiū, kad prenumeruojat, bičiuliai. Smagu jūs matyti. Ir susitiksime rytoj, jau važiuojat nuo šito kalno. Čiau. I just need one night where it just feels right. The stars all aligned. I just need one night. I just need one night.